Turbūt visi esat girdėję apie simuliacijos teoriją jo. Galit parašyti, ką jūs galvojate apie maždaug, kokia jūsų pozicija apie tą simuliacijos teoriją ir panašiai. The evidence we are living in a simulation is everywhere. All you have to do is look. Nu čia greičiausiai bus video, kur labai jau sakys wild teiginius. Aš nežinau šito, bet taip įtarimą tokį turiu. Bet gerai, kaip jūs galvojate? Taip ir yra. Nu, aišku, tu taip pasakysi. Bet jau kokia jūsų pozicija apie tą delusional. Kai delusional. Kas nors dar? Pasiūlysit mintis apie simuliacijos teoriją? Pochu, kitų problemų turiu. Labai nenustepčiau tai pasiūlyti, bet šiaip duodu kokius 10%. 10% čia labai daug, holy shit. Rimtai tai kartais tikrai taip atrodo, bet šiaip nežinau, lėkštucija yra neo. Okay. Gerai, nu ta simuliacijos teorija yra labai smagi religija. Aš gal taip išsireikšiu. Jis yra labai labai smagi religija. Nes lygiai tas pats principas yra kaip tiesiog, nu tai yra tikėjimas. Mes nežinom. Nėra nei vieno lašo įrodymo, kad mes gyvenam simuliacijoje. Kas yra, tai labai įdomių filosofinių pamastymų. Nes ta simuliacijos teorija, kaip eina, tai mes kūrėm, pavyzdžiui, kompiuterius ir žaidimus, kurie vis tikroviškesni. Tai tik laiko klausimas, kada mes sukūrėsim žaidimą, kuris realiai neatsiskiria nuo realybės. Ir tada nenuginčiamai, tipo, tik laiko klausimas, kada mes simuliuosim visą visatą, žinai. Nes dabar mes jau simuliuojam, tipo, pasaulius mažesnius ir panašiai, tipo, tai tik laiko klausimas, ne? Tai kadangi šitaip technologija besivystant, tai yra gan nesunku, tipo, tiesiog simuliuoti realybę kažkokią, kurioje bus ten NPC, žinai, ir žmonės, tai reiškia daug didesnis šansas, kad mes gyvenam simuliacijoje, nes tų simuliacijų reiškia yra daug daugiau negu ta originali realybė. Dabar, kol tai yra labai smagu, realiai tie pirmi išsakyti teiginiai visiškai gali būti net neteisingi ir mes nežinom, ar mes laisvai galim visatą simuliuoti. Yra labai daug visokių minčių, kad mes negalim susimuliuoti visos visatos, nes tai reikalautų tokių resursų, kurių nėra visoje visatoje net. Mes dar netgi žmogaus smegenų negalim simuliuoti. Vieno žmogaus smegenų mes negalim simuliuoti ir panašu, kad niekad negalėsim, nes absurdiško kiekio reikia energijų ir panašiai. Tai visų pirma, tai mes net nežinom technologijos limitų ir panašiai. Nu tai okei. Tai, kad mes sukūrsim tų daug simuliacijų net nėra klausimas, nėra užtikrintai, bet tas filosofinė tokia protinė mankšta, toks filosofinis klausimas, jis yra smagus. Tai daug žmonių ant to ir pasigauna. Lygiai taip pat kaip ant Dievo ir ant tikėjimo bet kokio religinio. Nes ten irgi taip magiškai ir smagu, jisai gyvūnus išgelbėjo ten Noos arkoje ir ten vandenį praskėdė ir liepė žaginti vaikus ir moteris visokias ten Biblijose savo. Cool, žinai. Nu, tipo jo, žmonėm yra, aš čia ant Biblijos turėjau pastumti visą laiką, bet nu jo, yra labai daug tokių irgi magiškų ir nuostabių dalykų, kur žmonės nori ir jiem įdomu ir tai paaiškina viską, žinai. Ir duodavo tokį paaiškinimą dabar simuliacijų gyvenimo. Jo, rimtai, ten gravitacijos jėga yra tokio ir tokio stiprumo. Jeigu bent 1 milimetrų ten į šoną būtų, tai yra 1% silpnesnė būtų, nieks neegzistuotų, planetos niekas. Nu čia turėjo kažkas tą parašyti kodą grinai, kad taip atitiktų. Kas realiai yra tas survivorship bias. Survivor bias, nu, tipo, mes neegzistuotumėm ir nekalbėtumėm apie tai, bet tai nereiškia, kad kažkas sukūrė. Nu, bet tarkim, yra daug tokių dalykų, kur žmonės paaiškina viską tą, bet realiai nėra greičiausiai net kaip įrodyti tokį dalyką, mes niekad nežinosim ir tai yra tiesiog filosofinis pamastymas linksmas. Tai, kad mes gyvenam simuliacijoje, kad ir kaip būtų liūdna, praktiškai šansai absurdiškai maži. Ne 10% tikrai. Ten, nu, kaip ir toks pats šansas, kaip ir galvoti, kad yra Dievas, kuris sukūrė tiesiog pirštus snapindamas, ar ten kažkas kitas. Čia yra lygiai toks pats šansas, nu, kad tokie realūs dalykai būtų. Tai gerai, biškai nuraminsiu žmonės, kad neįsisiautintumėt, kad čia mes jau simuliacijų gyvenam ir visi, dėžutės, wow, nice. Jo, jas buvo fainas.
Tai jo, bet dabar mes žiūrėsim tada šitą video, ką čia kalbės. Is this reality? Well, we're experiencing something right now, so maybe the better question is, what is reality? Could everything we see, everything we experience, everything that exists in our entire universe be artificial? Supporters of simulation theory believe that not only is it possible... O, wow, ir dar, ir Discord, ir Control, ir Damage įmetė savo dėžutės. Klasikas, TBC ir Vratų, labai fainos dėžutės, kaip. Living in a simulation is likely, and the more we look for evidence, the more we find. Let's find out why. The more we look at evidence, the more we find. Nėra nei vieno įrodymo, kad mes gyvenam simuliacijoj. By the way, just saying. Nei vieno įrodymo. Bet dažnai žmonės nežino, ką reiškia žodis įrodymas. The idea of the universe being a simulation is not a new one. Theories exist in ancient cultures around the world. Modern simulation theory comes from Nick Bostrom, a philosopher at Oxford who wrote an influential paper on the subject in 2003. Assuming that living in a simulation is possible, Bostrom presents the simulation trilemma, which says one of the following must be true. 1, we destroy ourselves before we're able to create a simulation. 2, we're able to create a simulation but choose not to. Or 3, we are definitely in a simulation. Bostrom believes each of these is equally likely to be true. Now, I don't think that's controversial. We use computer models to study the human population, predict the weather, for entertainment. We simulate everything. And when a civilization can create a realistic simulation, the most obvious one to create is that of its own early existence. Bostrom... Pala, dar yra... yra dar... Kokia yra teorija? Yra neapibrėžtumo teorija? Kažkokia, aš nepamenu. Yra teorija, man atrodo, matematiko pasakyta, kuris realiai pasako, iš loginės pusės išvarto maždaug šitaip, kad jeigu mes gyventumėm simuliacijai, mes negalėtumėm galvoti ir suvokti, ar to labiau sužinoti, kad gyvenam simuliacijai. Nes iš uždaros sistemos neįmanoma, persivinti outside, kažkaip ten įdomiai tai buvo, aš nepamenu, kaip vadinasi, neapibrėžtumo teorija, gal rastumėt kas nors, jeigu turėtumėt laiko. Man atrodo, neapibrėžtumo kažkas teorija. Anyway. Bet ten angliškai buvo, tai aš net nežinau. Labai dažnai būna, kad, pavyzdžiui, kažką išmokstu iš knygos ir internete pradeda visur mėti tą dalyką, kur išmokau ir žinot. Yra daug paaiškinimų tam. Tai, imagine, mes gyvenam simuliacijoje ir jeigu dabar sukūrėm žaidimą, kuriame galima simuliuoti real life, tai mes realiai infinite loopą padaryti galime simuliaciją. Jo, bet tame esmė, kad mes ir negalime. Mes dabar net negalime, sakau, vieno žmogus smegenų simuliuoti. Gaila, man to žuvies egzistuoja tik grinai. Multitargeting ads per cookies, nežinau kaip iš knygos, bet į webą kažkur kažką pažiūri, make sense, kodėl meta. Ir šiaip dažniausiai bus, kad žmonės pastebi tą, kai, pavyzdžiui, sako tą, kai sužinai apie Maslow piramidę pirmą kartą, tu ją per tuos metus gal 10 kartų pamatysi visur. Pastebėsi, taip smegenys veikia. Dar yra visokių ten triukų, kaip, pavyzdžiui, susitikai su žmogum, kuris ten kažkom domisi, ar jis kažką googlino, pažiūrėjant, savo telefoną. Bet kadangi tavo telefono proximity buvo šalia to, visai manoma, kad jūsų pomėgiai panašus ir meta tą patį, pažiūrėjau. Jeigu tu lankės kokioje ten bibliotikoje ar dar, labai įvairių būdų yra, kaip sujungti informaciją, ką tau pasiūlyti, bet jo, gerai. Calls this an ancestral simulation. And a civilization that can do this wouldn't just create one simulation, it would create many. And those simulated civilizations might create their own simulation. Aš minutę dar žiūrėjau, labai daug pauzinu, bet reikia papasakot, nes kai statom teoriją ant blogų pamatų, tada gali atrodyti, o tikrai jisai sakė labai įtikinamus dalykus. Bet čia jau yra labai daug prielaidų padaryta. Kad, pavyzdžiui, kad sukurs simuliaciją, tai tikrai ne vieną, nebūtinai. Gal reikia tiek resursų, kad tik vieną sukurs. Ir tai turi būti advanced civilizacija tokia, kur visos ten savo visatos resursus naudotų ir sukurtų simuliaciją, gal tik vieną galima sukurti. Daug prielaidų daro, kurios turi būti teisybė, kad viskas atrodytų logiška. Bet niekam nėra įrodymų ir čia viskas yra filosofinis pamąstymas ir žaidimas. Tai nėra įrodymai, tai tiesiog
daug prielaidų darimas. Jeigu yra taip ir taip ir taip ir taip ir taip, daug aksiomų tokių įvedam, nu ir tada mes simuliacijai gyvenam. Nu, okei, bet tos prielaidos nėra įrodomos arba nei viena jų nėra realybė. Nu, okei. Of the universe, and on like Russian nesting dolls of reality. Now you're a character in that world and you think you have free will and you say, I want to invent a computer, so you do. Hey, I want to create a world in my computer. And then that world creates a world in its computer. And then you have simulations all the way down. When Elon Musk was asked what he thought the chances were that our reality is the original base reality, bet jis biškai debilas, tai pochui. Is 1 in billions. Neil deGrasse Tyson is a little more conservative. He thinks the odds that we are in base reality versus a simulated reality is 50-50. A 50-50 chance that everything we experience is artificial, that's still pretty high. And even though we mostly hear what scientists think about this, it's not scientific theory. Simulation theory isn't math, it's philosophy. It isn't physics, it's metaphysics. So what we need is hard evidence that we live in a Jo, matot, aš dabar paskaičiau tavo, nu čia visiems yra natūrali mintis, pavyzdžiui. Tu žaidi žaidimą kokį nors ir tam žaidime sukonstravai kompą, kuriame ten, kodą kažkokį paleidžia labai supaprastintą, žinai, ten Minecraft'e pastatė iš to redstone, iš tų žodžių, blokus, procesorių. Super. Mes simuliacijų gyvenam iš karto, bet realiai, ant kiek degradacija performanso buvo tragedija. Net ten 1000 kartų pagreitina Minecraft'o veikimą, kad ten 1 MHz išgaudžina ir panašiai. Bet esmė yra ta, kad mes mėginam atkurti savo realybę. Mes ir darom tą, ir kuriam tą. Bet tai nereiškia, kad mes simuliacijai gyvenam dėl to, kad mes bandom atkurti tą. Mes tiek žmonės ir tą, ką matom, atkuriam. Vieni piešia į paveikslą, tai nėra simuliacija. Kiti kūrė kompiuterinį kodą, kuriame yra pasaulis su medžiais ir panašiai. Mes bandom atkurti, ką matom ir kur egzistuojam. Ir tai yra fascinating. Bet tai visiškai niekaip nereiškia, kad mes gyvenam simuliacijai. Ypač, kai mes tokį varganą dalyką galim simuliuoti, sakau, mes nei vieno žmogaus smegenų net negalim simuliuoti. Vieno žmogaus smegenų. Tai, jo, bet čia resursų klausimas jau būtų, bet, žodžiu, anyway. Kartuosiu daug, kas čia man atrodo. All you have to do is look. Ne proof. Let's start at the beginning. There was no space or time. The contents of the entire universe were concentrated to the size of a tennis ball and had a temperature of a quadrillion degrees. Then suddenly, the Big Bang. Everything explodes outward faster than the speed of light. Then about 14 billion years later, we've got galaxies and planets and ice cream and K-pop. Ice cream, chillin', ice cream. Yeah, I could do without the K-pop. Me too. Okay, if before the Big Bang there was no space and no time, what was there? What about the beginning of the universe from the religious point of view? God created everything. Fine. Where was he before? What caused the Big Bang to happen in the first place? Or what made God decide to snap his fingers or wiggle his nose or whatever he did to make everything happen? Okay. If you ask a physicist to explain what existed before the universe, they'll give you an answer about quantum foam, dark energy, or something just as bonkers as the Big Bang. Ask a theologian what existed before God created the universe, and you'll get an answer. Jo, atsakymas yra nežinom. Bet jisai duos atsakymą. Equally as confusing. But what does make sense is that the universe was just sitting there dormant. Then someone somewhere decided to boot up a program. And in that program, our program, are all the laws of the universe. O kas parašė programą? Jis čia jau taip loginių klaidų pridaro ir primaišo. Davė pavyzdį, kaip absurdiškai yra tikėti, kad tiesiog Dievas snapino pirštais, o kas buvo prieš Dievą, bet dabar jisai lygiai tą patį padaro. Ir sako, kad, nei tikintis nežino, nei ten fizikai nežino. Bet kas man make sense, tai kad simuliacija įjungia programą. Bet tu irgi nežinai. Tame esmė. Lygiai tie patys klausimai lieka neatsakyti ir tavo atveju. Bet, taip patikinėja, taip paišo žmonėm, kurie lengvai tikinantis. Kur prisižiūri tokių video ir paskui yra įsitikinę, kad žino realybę, kad čia mes simuliacijų gyvenam, nes įrodymų pilna. Įrodymo nei vieno mes nežinom. Electromagnetism and gravitational force are written into the program. The speed of light gets a value.
There's code for Planck's constants of mass, speed, and time. Avogadro's number is in there, along with a bunch of other rules that govern the behavior of everything that exists, all part of our program. Even consciousness itself is part of our simulation. If you've never heard of simulation theory, then this might sound far-fetched, but some of the world's most respected scientists, technologists, and philosophers believe that it is more likely than not that we are living in an artificial reality. So, how do we prove it? Probably cannot even prove it. Jau čia tas dalykas, čia, kad negali įrodyti, kad negyvenam simuliacijoj. Visai kaip religija. Nu, ne, jo, ne čia filosofinis pamastymas labiau. Čia toks pamastymas kaip ir tas brainina jar, brainina vet. Nu, kad tipo, kaip tu gali žinoti, kad tu, viskas, ką tu jauti ir panašiai, tai nėra tiesiog tavo smegenis kažkur laboratorijoje slovikė. Diodai, žinai, tie elektriniai suleisti tavo smegenis ir tiesiog impulsus tavo smegenis dabar sukuria tau visą tavo realybę. Ir lygiai tas pats klausimas, kad realiai simuliacijoje tokioje vat gali gyventi. Lygiai tas pati filosofinė mintis, tas klausimas, tik simuliacija dabar, bet perteiktas. Bet jo, lygiai tas pats, negali įrodyti, negali neįrodyti, tipo, tai tiesiog filosofinis pamastymas, bet jo. If we live in an artificial reality, it would make sense for there to be occasional glitches. Philip K. Dick is one of the most influential science fiction writers of all time. Movies based on his books include Blade Runner, Total Recall, Aš Blade Runner noriu pažiūrėti, by the way, aš jį parsisinčiu, bet aš vis nerandu laiko, aš daug filmų noriu pažiūrėti, bet nerandu laiko. Report, The Adjustment Bureau, and plenty of others. He believed there are many universes, and sometimes those other realities bleed into ours. He claimed to have visions of this, and even wrote stories like The Man in the High Castle based on these visions. That in fact, plural realities did exist, superimposed onto one another, like so many film transparencies. One way other realities blend into ours could be the Mandela effect. The Mandela effect is when a large number of people have memories of events that don't match reality. This is called the Mandela effect because millions of people specifically remember Nelson Mandela died in prison. He didn't. People remember his wife walking beside his casket in a funeral procession that was on television for 2 hours that day. This never happened. Or the Berenstain Bears, which people in always called the Berenstein Bears. People remember the tycoon from Monopoly having a monocle that... Visi šitie dalykai visiškai niekom nesusiję su simuliacijos teorija, visiškai nieko neįrodo, tiesiog pasakoja istorijas, kur galima tada surišinėti. Kaip geras konspiracijos teorijos kūrėjas, kaip geras istorijų pasakotojas, visą laiką taip darysi. Jo, viskas paaiškinama, tame esmė, viskas paaiškinama. Tas Mandela efektai irgi labai daug kas šnekėjo, bet jie fascinating yra. Tikrai fascinating dalykai yra tokie. Bet jo, tas... Vėlgi, aš galiu žiūrėti tokius video ir labai fun būna, nes aš labai gerai žinau, ką tokie video daro ir kokie tikslas yra ir panašiai. So, for fun. Problema yra ta, kad labai daug žmonių nežino, ką reiškia žodis įrodymas. Labai daug žmonių nežino. Aš sakyčiau, turbūt 8% žmonių techniškai nelabai žinotų, kas yra įrodymas. Kaip įrodyti kažkokį teiginį ar kažką. Nes labai didelis kiekis žmonių tokius video žiūri, nebūtinai apie simuliacijos teoriją, bet Varlinas tą daro, visi tą daro. Tiesiog pasakoja dalykus, kurie iš pažiūrės atrodo, o rimtai, taip išgirsti, blemba rimtai, o geras. Ir nueini savo dalykais veikti. Bet tu tą akimirką neįvertinai kritiškai tos informacijos, kad gerai, o čia tiesiog gali būti kitoks paaiškinimas, o ne tas, ką jisai pateikė. Gali būti, ir tai net neįrodo tą, kai jis čia nori pasakyti. Jiem tiesiog pažiūri tą video, buvo įdomu, tas lieka galvoj, kritiškai neįvertintas, ir tada po savaitės ar po 2 jie draugam pasakos. Žiūrėjau gerą video, ten daug įrodymų parodė, kad mes gyvenam simuliacijoje, amazing, iš tikrųjų buvo damn. Čia yra tokio lygio mąstymas ir spredas tokių nesąmonių. Ir tada yra labai man sunku bendrauti su žmonėm, kurie vartoja žodis įrodymas, kai kalba ne apie įrodymus, apie istorijas, anekdotinės, pasakojimus, nutikimus. Ir jo, mane tas varginas tokiais žmonėms šnekėti, nes apie tai...
ne tik apie simuliacijos teoriją, tai liečia labai daug visko. Nuo astrologijos, visokių, nuo horoskopų, nuo, nežinau, visokių ten numerologijų, nu, tipo, apie viską. Nes viską galima šitai papasakoti, su daug tokių istorijų, va šitas. Šitie du mokslininkai, žinai, jie sako, kad tai išgelbės jūs nuo visko ir kad tai šitas dalykas yra sąryšis su visata, nes šitas skaičius atitinka tą ir tą. Niekas nesitoja jokio mokslinio tyrimo, niekas nesitoja nieko, kas būtų įrodymas, viskas yra tiesiog istorijos. Ir reikia tą žinoti. Reikia žinoti ir tą priimti, kaip tai yra. Iš kur susikūrė visata? Mes nežinom. Ar mes gyvenam simuliacijoj? Mes nežinom. Ir viskas. Ar turim kažkokių bent įrodymų? Nei vieno, nelašo. Jokio. Kad ir kaip atrodytų logiška ir įtikinama. Ar yra įrodymų? Jokių. Ar yra 1000 kitų įmanomų paaiškinimų visiems teiginiam, ką jis sako, tipo kaip įrodymom, visom tom istorijom? Taip. Tai ar tikrai mes šokam prie iškart, kad tai yra įrodymas, kad simuliacijoj gyvenam, ar kad numerologija veikia, kad astrologija veikia, kad dar kažkas, kai yra 1000 kitų paaiškinimų, kurie irgi lygiai taip pat logiškai skamba. Tiesiog jie mažiau magiškai, žinai, žmonės mažiau linkę tokius klausytis, nes jie boring yra, bet jie. He never had. What was Darth Vader famous for saying? Luke, I am your father. Nope, he never said that. What? What about Stouffer's stovetop stuffing? Best part of Thanksgiving. No, it isn't, because there's no such product. Stovetop is made by Kraft. No. The evil queen from Snow White who looked into her mirror and said, Mirror, mirror on the wall. Nope. Magic mirror on the wall, who is the fairest one of all? Labai jau daug laiko apie Mandela efektą kalbu. People remember Febreze being spelled with 2 E's. People remember Jiffy peanut butter, but there's no such thing. And there are a lot more. Personally, I don't have most of these false memories, but there are a few that get me. The Flintstones. There are 2 T's in the Flintstones. I remember just one. And what about the Fruit of the Loom logo? I could swear it looks like this, but it doesn't. This is the actual logo. No cornucopia. Cornu what now? Basket. Then just say basket for crying out loud. And at the end of Moonraker... Beje, dėl to Mirror, Mirror on the Wall, aš tą pagūglinau dabar, aš apie tą irgi, beje, viskam čia yra paaiškinamas, bet lygtais tas buvo, actually sakė Mirror, Mirror on the Wall, bet originalioj istorijai. Bet tada rašo atvykai, Disnėjaus versijai pakeitė, kad Magic Mirror on the Wall sakė. Ir labai daug tokių visokių pakeitimų yra, arba ten kažkas garsų sklaidą padarė ir tai patapo, nu, kaip kultūrinių dalykų ir panašiai. Bet jis tiek ilgai apie tą Mandela efektą čia kalbėjo, kad čia tarsi įrodo, kad mes simuliacijai gyvenam. Nu, tai ne, šis įdomus fenomenas. A terrible but excellent James Bond movie, I remember Jaws' girlfriend as having braces. I mean, I specifically remember it. She didn't have braces. I just can't get my brain to accept it. That's the Mandela effect. So why do millions of people distinctly remember different things? Glitch in a simulation? Yep. Philip K. Dick also... Arba 1000 kitų paaiškinimų. Vieną iš jų daviau. Bet jų versija iš karto glitchina sistemą. Nu, okay. When we experience deja vu, it's because something in our simulated universe changed and a new timeline branched off of the current one. We are living in a computer-programmed reality, and the only clue we have to it is when some variable is changed. Ever feel like you've lived a moment before? That's because, according to Philip K. Dick and others, you have. Deja vu is the simulation correcting itself with new information. But skeptics can dismiss this theory. Human mind is terribly unreliable. They don't accept this as evidence. But we're not done yet. Tai visą laiką buvo smagi tiesiog teorija, ta Matrico filmas, kiek jisai suformavo tų, nes buvo žiauriai kietas filmas, žinai. Ir tiesiog žiauriai kieta tema, žiauriai gera tema, reikia suprasti, apie ką mes kalbam. Čia Matricos citata. We live in a huge universe, 200 billion trillion stars. And even if life is rare, you'd think there'd be some evidence of it somewhere. This is Fermi's paradox. But according to the Drake equation, there should be over 1 million technologically advanced civilizations just in our... Čia yra neteisybė.
kai sako, according to the Drake equation, there should be. Ne. Drake equation yra kiek ten 8, ne, 11, kiek yra kintamųjų? Drake equation. Kiek yra kintamųjų? 1, 2, 3, 4, 5, 6, aš buvau teisus. 8 kintamieji yra. Ir mes, jeigu mes žinotumėm tos kintamuosius, tada mes galėtumėm pasakyti, mes tikimės visatoj civilizacijų skaičių, n skaičių. Bet mes šitų nežinom kintamųjų. Ir visi, kai daro tos skaičiavimus, yra spekulacijos. Man atrodo, Veritasium net video padarė apie tai, kad, prileiskim mean rate of star formation. Mes daug maž žinom, galim nuspėti estimate tokį, žinai. Bet tada mean length of time that civilizations can communicate. Fraction of intelligent civilization that develop communication. Jeigu mes labai dosnius prielaidas padarom, tada apstu gyvybės civilizacijų visoje visatai. Jeigu konservatyvesnės, ten 2 civilizacijos visoje visatai. Bet mes nežinom. Tai kai jisai sako, kad čia Drake equation yra formulė, pagal kurią mes turėtų būti, neturėtų būti nieko. Tai yra hipotetinė teorija, be jokių skaičių konkrečių, to labiau žinomų. Tai yra spekulacija ir tiesiog smagu pažaisti vėlgi. Bet jisai taip pat kaip įrodymą, kaip faktą visišką, kaip nenuginčiamą teisybę. Mane todėl tas užpisa, kai žmonės sakydavo, aš esu pasakojęs, tokia didelė visata, tai garantuotai mes negalim būti vieni. Bet tai doesn't make sense, tai nėra logiška. Nes aš visai duodu tą pavyzdį gerai. Įsivaizduokit, yra 100 planetų. Sumažinam visą visatą iki 100 planetų. Dabar, tam, kad mes sakytumėm, mes turim žinoti, koks buvo šansas, koks yra tas pradinis šansas, kad išsivystytų ta gyvybė. Jeigu šansas yra 1 iš 100, statistiškai kalbant, vienoje planetoje bus gyvybė. Jeigu yra, jeigu yra šansas 1 iš 10, kad gyvybė išsivystys, tada, 1 iš 10, tai 10 planetų bus iš toj mūsų visatai. Jeigu yra 1 iš milijardo šansas, tada prašai net nėra šansų, kad bus gyvybė iš viso tada. Tai mes galim sakyti, kad visata tokia didelė, taigi turi būti gyvybės kitur. Mes tą galėtumėm sakyti, jeigu žinotumėm užtikrintai 100%, kad visata begalinė, I guess. Mes to nežinom techniškai. Įtarimai yra ten panašiai, bet mes to techniškai nežinom. Bet netgi, tada mes nežinom, koks tas pradinis šansas buvo, kad susikurtų gyvybė. Galbūt jinai antiek neįtikėtinai retai susikuria, kad labai mažas šansas iš vis net mums buvo atsiras, kad antra egzistuoja gyvybė, kažkur netgi kokia didelė visatvė būtų. Galbūt ir astronomiškai mažas šansas. Tiesiog, bet mes nežinom tų kintamųjų, bet žmonės loginę klaidą daro visą laiką apie tą kalbant. Drake equation, there should be over 1 million technologically advanced civilizations just in our galaxy. And on average, the nearest one should be just a few hundred light years away. But there's nothing, at least not that we can see. So where is everybody? Are we really alone in the universe, or does our program only focus on us? And what about the physical rules that are in place? Max Tegmark, a cosmologist at MIT, said the strict laws of physics point to the possibility of a simulation. Putting a cap on the speed of light sure is a good way to keep your Sims from venturing out too far from home. Theoretical physicist James Gage... Čia, žinote, yra tas fenomenas God of the Gaps? Tingai pasakiau? God of Gaps? Yeah, God of Gaps. Refers to the argument that gaps in scientific knowledge are evidence for God's existence or direct and indirect intervention. Tipo, aš esu tas, pasakosim, bet pakartosiu, tų tikėjimų, dievų buvo labai daug. Kiekvienam dalykui, ko mes nežinojom, kaip žmonės, kaip žaibos susidaro. Turbūt žaibo dievas. Laido žaibu, žinai. Nežinom, kaip čia saulės užtemimas, turbūt yra kažkoks saulės dievas, mėnulio dievas, žinai. Žemės dievas, buvo 1000 dievų visiems dalykams. Tada, kai mes sužinodavom dalykus, tie dievai ir tikėjimas užpildydavo spragas nežinojimo. Ir dabar tą darbą. Kai mes daug dalykų sužinojom, dingo reikalas dievui. Mes netikim iš žaibo dievo, mes žinom, kaip žaibas susidaro. Mes netikim iš lietaus dievo, mes žinom, kaip lietus susidaro. Kai kurie tikėgės. Bet, ir nereikia to. Dabar mes nežinom, kaip visata susidaro. Nežinom, ar mes vieni pasauliai. Yra daug tų duobių spragų žinojimo.
Tai yra labai labai smagu tas spragas užpildyti ne religiją, tą tradicinę, kaip kad kiti tiki, bet va simuliacijos teorija. Žiūrėkit, tie skaičiai. Nu, ir vėlgi, visi atsakymai į visus tos klausimus, ko mes nežinom, mes gyvenam simuliacijoj. Lygiai tas pats, sakau, tai yra kaip religija, tiesiog kaip tikėjimas tiem žmonėm tiesiog pasidaręs. Bet yra visiškai tas pats principas. Mes tiesiog nežinom, bet jie daro išvadas savo, kad paaiškintų viską. Kad kažkaip pro savo tą sukurtą naują tikėjimą paaiškintų dabartinius dalykus. Bet esmė, kad įrodymų nėra. Vėlgi, aš kartosiu tą daug kartų, žinot. Gates thought simulation theory was crazy. Then he started studying quarks and electrons. He found error-correcting code buried deep inside the equations used to describe string theory. So you're saying as you dig deeper, String theory, man atrodo, actually buvo... Man atrodo, jin buvo biškai, kaip nedebankinta, bet pademonstruota, kad greičiausiai neteisybė. Buvo kažkuriais metais, ten 10-metį, string theory labai labai populiari. Čia aš tiksliai neprisimenu, necituokit manęs dėl to. Gal kad nors pasakyti, bet man atrodo, string theory buvo gan smarkiai, pademonstruota, kad, čia yra daug spragų tame. You find computer code writ in the fabric of the cosmos. Into the equations that we want to use to describe the cosmos, yes. Computer code. Computer code, strings of bits of ones and zeros. Dr. Gates has changed his mind about simulation theory. In 2017, a group of scientists at the University of Washington proved they can embed computer code into strands of DNA. Everything in nature is math. Look at the Dabar iš tikro, ką randu, tai rašo, kad it's a powerful idea, unfinished and untested, aišku, but one that had persisted. Tai gal iš tikro dar ir jinai yra kažkiek tik netokia populiari. Bet jo, čia vienas iš dalykų, kur... Jo, nežinau, aš kažkada senai girdėjau, kad lygtais ten darė tam tikrus eksperimentus, bet aš net nežinau, ar galima eksperimentus padaryti, bet anyway, žiūrim toliau. Sequence. You get the Fibonacci sequence by adding two previous numbers in the sequence together. So 1 plus 1 equals 2, 2 plus 1 equals 3, 3 plus 2 equals 5, 5 plus 3 equals 8, and so on forever. You get the golden ratio, also called phi, by dividing two consecutive Fibonacci numbers. So the number 89 is a Fibonacci number. The next number in the sequence after 89 is 144. 144 divided by 89 is the golden ratio. It's about 1.618. We see Fibonacci numbers and the golden ratio everywhere. The number of petals on a flower is usually a Fibonacci number. Lilies have 3 petals, buttercups have 5, chicory has 21, and a daisy has 34. And the spacing of each petal is arranged in a circle according to the golden ratio. As trees grow, the number of branches they form is a Fibonacci number. And not just plants, animals too. The ratio of female to male honeybees in a colony is the golden ratio, 1.618. The human body conforms to the golden ratio too. Most of the body follows the numbers 1, 2, 3, and 5. One nose, 2 eyes. Beje, per akimirką Google search, why does the golden ratio and Fibonacci spiral appear everywhere in the universe? Atsakymas, they don't. They don't even appear in nature quite often as some people claim. Many such claims use any picture resembling. Aš beje čia netikrinu, bet yra netgi footnotes, cituoja kažką. Appear in nature as people claim. Many such claims use any picture resembling a logarithmic spiral as evidence that the Fibonacci spiral appears everywhere. It doesn't. Not all logarithmic spirals are Fibonacci spirals. One key aspect where the golden ratio and Fibonacci numbers do appear in some plants is simply that since the golden ratio is the most irrational number, having consecutive leaves on a stalk grow at angles that are, what the fuck, onion, of a full turn removed from each other leads to leaves that overlap as little as possible, on average even if there are many leaves. In mathematics, the golden ratio occurs sometimes out of the blue in different contexts, but this is typically because aš ne matematikas, aš žinau. Bet tipo, visus tos dalykus, bet koks mokslininkas, matematikas ar kažką, gan nesunkiai paaiškina. Ir jie visi perdeda tos dalykus. Aš jau kažkur buvau girdėjęs, kad visi naudoja tos Mandela effect, Fibonacci tą skaičių, Drake equation, kaip įrodymus kažkam, bet tai yra, nieks nenusimano apie nieko apie tos dalykus, aš irgi nenusimanau. Esmė ta, jo, ir čia, ir visi rašys, they don't. Bet tada jie atranda, žinai, vieną Eloną Muską, kuris pasako, mes tikrai gyvenam simuliacijų nuoikės, ir tada
O kokie tam įrodymai? Nu, neturim įrodymų. Tai davai surenkam visas tokias teorijas, kurias parodys, va, kaip spūki viskas čia. Visatoj, visur piramidės, visur skaičiai atitinka, visur koeficientai atitinka. Įrodymas, bet čia neįrodymas, tiesiog net neteisybė. 3 limb segments, 5 fingers, 5 toes. The proportions of the body, like the length of your shoulder to your elbow, and from your elbow to your fingertips, that's the golden ratio. Even a DNA molecule measures 34 angstroms long by 21 angstroms wide. Fibonacci number. Su piramidėm beje panašiai labai daro, kad ten 1000 skaičių turi, o čia neįtikėtini sutapimai. Praškai niekas nėra teisybė. Aš labai mažai apie tą skaičiau. Praktiškai niekas, ką rodo ten dešimtmečiais apie piramidžių, ten tikslumą ir panašiai, nėra teisybė. Bet it's fine. Gerai skamba, geros teorijos. Biznis geras. Pardavinėja Jobanas healing piramidės iš stiklo padarytas. Turistų belenkiek. O, Jezu. Numbers and the golden ratio. From the spiral of seashells to the spiral of a galaxy and everything in between. O, čia actually ir patikinėja tą. Kur rodo patternus ir sako, va, kad čia Fibonacci, bet greičiausiai čia net Fibonacci nebus daug, kaip ir skaičiau, bet jo, jie tiesiog rodo. Matot, kaip panašu galaktika, taip pat grinai, gėlė yra galaktika. Tai jo, ir jeigu labai daug rūkai žinai visko, paskui eini ir pasakoji, kaip tu apsiskaitęs ir apsišvietęs ir va tokius dalykus kliedė, aš tokių žmonės susitikęs. Numbers are everywhere. Now, some claim this is a coincidence. That humans look for patterns in chaos because that's what we're programmed to do. What programmed to do? And isn't that interesting? By trying to debunk simulation... Matai, jis pasakė programmed to do, kas realiai labai aiškiai evoliucijos paaiškinama irgi, kad mes patternų ieškom, bet, nes patternų atpažinimas buvo labai galingas evoliuciškai, kad mes išgyventumėm. Nes bet ką, kas nėra patterno dalis pastebint, tu pastebėsi grobuonį, kuris tavęs neužmuš. Tai ir buvo labai geras dalykas išgyventi, dabar jis mums daug problemų sukelia iš tikro, bet... Simulation theory, they actually end up proving jo, no matter what we study, whether it's something the size of a galaxy or as small as an electron, everything in the universe seems to follow patterns and rules. In other words, a program. Nes patternai gali egzistuoti tik programai. To simulate an entire universe, you'd obviously need more advanced technology than we have. But that doesn't mean we won't get there. Moore's law says that computing power doubles every 18 months. Moore's law buvo neįtikėtinas. Aš neperpasakosiu. Žiūrėjau gal 30 minučių dokumentiką apie Moore's law. Gal ir tas video buvo? Ne. Žiūrėjau apie jį. Iš tikrųjų, gan geras video buvo. Labai trumpai, tas Moore's law jau senai, visų pirma, jį dirbtinai palaikinėjo, paskui naudojo, man atrodo, kaip reklaminį triuką labiau, tada keitėsi jis pats irgi biškų, ten, aš nepamenu dabar netgi gerai, bet labai daug dalykų papasako apie tą Moore's law, bet jį naudoja vėlgi kaip įrodymą, kad toliau taip pat dvigubės ir ta technologija ir neišvengiamai bus ten tranzistorių ir panašiai. Pochu, kad mes jau ten tranzistorių vos ne limitą fiziškai pasiekėme, dabar reikia visai naujų technologijų ten vos ne. Bet, žodžiu, Moore's law irgi jis neteisingai čia panaudos. And this is held true for about 50 years. Now that is slowing down a little bit, but only because of physical limitations. Assuming we can learn to make microchips smaller, and there's no doubt that we will, it's predicted that artificial no doubt that we will, assuming geros prielaidos, faktas. Intelligence could surpass human intelligence within the next 100 years. As Elon Musk points out, when he was a kid, the world's most advanced video game was Pong, 2 rectangles on a screen. 40 years later, video game technology is barely distinguishable from reality. He said that 6 years ago. And even in that short time, video game engines have become even more realistic. Look at this footage from Unreal Engine 5. When a world we can build feels as real as our own. Imagine what games are going to look like in the next 6 years, or the next 60, or the next 6,000. But simulating an entire universe, how big of a computer will we need? Well, it's estimated that there are 10 to the power of 80 atoms in the universe. Let me put that on the screen just for fun. Okay, that's a lot.
If each particle needs 128 bits to calculate its position and momentum, you're at 10 to the power of 83 bits. And that's just for data storage. We also need computing power to track what each of those particles is doing. If we say 2 floating point operations per second, or 2 flops per particle, we're at 2 times 10 to the 80th power flops. There aren't even words for these numbers. And this is the computing power for just the stuff in the universe. What about human intelligence? The human brain can perform 100 trillion calculations per second, or 100 teraflops. Multiplied by billions of people, the numbers are ridiculous. To power all of this, the simulation would need access to multiple Dyson spheres, the megastructures that capture 100% of the energy of a star. Or the simulation would have to harness the energy from black holes. This is why famous physicists like Dr. Michio Kaku are not on board with simulation theory. O kiti sako, kad netgi visos energijos iš visos visatos neužtektų, kad susimuliuotum visatą, nes tu negali susimuliuoti, kažką tokio pačio, kaip ten tas, preservation of energy? Koks ten yra tas law? Kad tu negali tiesiog random energiją gauti iš kažkur. Tai geriausia, ką tu gali padaryti, galbūt susimuliuoti biškai blogesnę versiją negu mūsų, tipo, visatą. Net jeigu visos visatos energiją naudosi, kažkaip taip yra, kad tu negali tiesiog didesnį dalyką. Bet, čia, čia tų teorijų yra, viskas tai yra tiesiog pamastymai, filosofija ir niekas nėra testuojama, niekas nėra žinoma, vėlgi. He claims that simulating a universe is not scientifically possible. The only computer capable of simulating a universe is the universe itself. Now, at first glance, this makes sense. But with all due respect to Dr. Kaku, that's not how simulations work. When you're playing a 3D video game, the entire game world isn't rendered. Instead, the game engine only calculates what the player can see and interact with at that specific moment. If we are living in a simulation, then it would make sense that the creators of the simulation would use a similar technique. And wouldn't it be interesting if there was evidence that this is exactly what happens? Well, wait a minute. Do we have proof? Sweet, fancy Moses! Nope. We don't have any proof of anything. Supporters of simulation theory often point to video games as a way to explain, if not prove, that our reality is artificial. In a video game, the only data that is rendered is what the player sees or interacts with. If you're playing a video game and there's a car or building a mile away, that entire object isn't rendered. The game engine only renders the bare minimum of information to make the object look real. A distant building is rendered as just a few pixels, not that complicated. As you get closer, the engine renders more details, but still, it's just a facade. The engine doesn't bother calculating what's inside the building until you actually go in. Ar jis paminės, dabar apie tai kalba, ar paminės double slit eksperimentą? Game engine always knows how much data to send you and doesn't bother with anything else. If we live in a simulation, it would make sense that our reality is rendered the same way. And we could test this. Wait, well, what do you mean we can test this? Specifically, we can use the double slit experiment. Here's how it goes. Tiek daug neteisingų prielaidų ir double slit eksperimentas. Aš prisipažinsiu, kai pirmą kartą jį mačiau, buvo fucking fascinating. Iš tikrųjų, what the fuck. Bet tada tu pradedi daugiau skaityti, daugiau domėtis. Pasirodo, mes visai gerų idėjų turim, kodėl taip yra ir kad tai nėra, Jezu, kai mes žiūrim, kaip elgiasi Tomas, jis žino. Realiai nepaaiškina žmonėm, kad tas žiūrėjimas, mes nežiūrim savo akimi į atomą, mes matuojam dalykus, tipo stebim dalykus, matuojam. O kad matuotum dalyką, tu turi kažką atmušt nuo jo. Kai mes matom kažką, šviesos spindulys atsispindi nuo daikto, atsimuša nuo daikto į mūsų akis ir mes tipo matom. Bet esmė, kad tą daiktą, kurį matai, tik palietė fotonas ir jis interaktino su to fotonu, atsimušė nuo jo. Tai čia, kai sako, stebim ir jie pakeičia, ne, mes tiesiog atmušam kažką nuo jų, jie interaktina su dalykais ir mes galim pakeisti. Bet anyway, čia jis pačius tos žemiausiai kabančius vaisius ima, kad tipo kaip įrodymą naudoti, bet naudoja, jis labai net neteisingai perpasakoja ir perteikia kaip įrodymą, kaip faktus ir panašiai, kur paaiškinimai yra visai kitokie, o ne jo, bet... If we fire particles in a straight line at a screen, after passing through a single slit, we would expect to see this clumping pattern on the screen. If we try this with a wave, we expect to see a pattern like this, where particles are most dense in the middle of the screen but radiate outward, similar to the clumping pattern. When we add a second slit, it starts to get fun. When the waves pass through the double slit, each slit creates its own wave.
When those waves intersect, they cancel each other out. That creates a pattern like this. It's called an interference pattern. So, particles passing through two slits create clumping patterns. Waves through two slits creates an interference pattern. Make sense? Yeah, I'm with you. Good. If we fire electrons through the slit, we see the clumping pattern as expected. An electron has mass, so it's a tiny bit of matter. So if we fire electrons through two slits, we should see two clumps. But we don't. We see the wave interference pattern. This shouldn't be happening. What's going on here? For years, scientists assumed that the electrons were colliding with each other, causing the wave pattern. But in the 60s, the experiment was modified so that only one electron at a time was fired through the slits. There was no way the electrons could interact with each other, yet we still see an interference pattern. Scientists wanted to see what was causing this, so they added a detector to observe electrons as they pass through the slits. That's when things go from weird. Aš prisimenu, man atrodo, pana darė namie double slit eksperimentą, kuris atrodė labai fascinating. Man atrodo, jinai čia. Jo, man atrodo, jinai darė. In that. And in my head, but what about all these other dots? Jo, ir tipo, labai fainai, nes tu gali matyti tą efektą kažkurioje čia vietoje. Ai, nu čia realiai mato. Everything. Filling a box with smoke. Tada paputė dūmus. Filling a tub with water vapor. In the end, I caved and I bought a smoke machine from a deal bag or something. Kažkur labai gražiai matės, palauk. Once playing with your cat, just make sure it is. This experiment is just magical in real life. And all I've done to capture it is use my phone, nothing fancy. I set the double slit up a few meters away. Žodžiu, jeigu kam įdomu bus, aš galėsiu numesti, galėsite pažiūrėti, atkartojate eksperimentą. Šiaip labai gražus video tas buvo. Numesiu į chatą. To paranormal. As soon as the detectors were installed, the interference pattern went away and the clumping pattern returned. Take the detectors away and the wave interference pattern is back. But that's a different result to what we had earlier. So here's the last bit of sneakiness that we can play with atoms. Surely now, you know, we're going to get to grips with it. Leave the detector there, but just very quietly go and unplug it. Don't let the atoms know that you're not spying on them. Run the experiment again. Now, if you can explain this using common sense... Ai, beje, kur aš sakiau, tą neapibrėžtumo teoriją aš radau. Tarki's undefinability theorem, stated and proved by Alfred Tarski in 1933, is an important limitative result in mathematical logic, the foundations of mathematics and informal semantics. Informally, the theorem states that arithmetical truth cannot be defined in arithmetic. Tipo, tas principas, kad pačioj sistemoje negali... Tai jeigu mes gyvenam simuliacijoj, tu pačioj simuliacijoj negali defininti, tos simuliacijos negali net apie tai mąstyti ir suvokti. Nu, man atrodo, tą naudojo šitaip, kad naudotų tą maždaug. Čia irgi, čia nėra įrodymas niekam, tiesiog ta teorija tokia, kad tu jeigu esi sistemoje, tu iš sistemos negali tipo išeiti ar net galvoti ar apibūdinti, tipo out of system, jeigu ta sistema uždara maždaug. Nu, I don't know, anyway, žiūrim tą tada. Logic. Do let me know, because there's a Nobel Prize for you. It's as if the particles are aware they're being observed. Then physicist John Wheeler had an idea. He called it the delayed choice experiment. How it works is, photons are projected through the double slit, but the detector is not activated until after they pass through the slit, but before they impact the screen. Photons were emitted as waves, passed through the slits as waves, but when the waves were observed before hitting the screen, they suddenly behaved like particles again. Still don't think there's an intelligence at work? Well, what Wheeler's experiment showed is that even though the electrons started as waves but behaved like particles after being observed, at the moment the decision to observe them was made, the electrons recorded themselves as having passed through the slits as particles. The electrons change their state by going back in time. I personally find that I gravitate more towards the information theoretic point of view and believing that the universe that I exist in is a very good, high-quality simulation.
Now, this experiment is happening on a table in a lab, a very short distance. So what happens when we observe light coming from vast distances, like say a galaxy 100 million light years away? If light from a distant galaxy is projected through the double slit, it creates the wave interference pattern. But if we push those photons through a measuring apparatus to observe them, the wave again collapses all the way back to its source. This is called retrocausality. Simply by choosing to observe the photons this way, they reach back through time 100 million years and alter their state on the other side of the galaxy. But like a video game engine, it only does this if we're looking. Even though our universe is full of galaxies, those galaxies may not actually be there. If we're living in a simulation, then stars and galaxies could simply be projections, and only when we get up close would those projections become more detailed. This is an excellent way to save computational resources. And because we're stuck with the hard limit of the speed of light, getting to far-off places is really difficult. Limiting the speed of light is a useful rule to have in place. Quantum mechanics like the double slit experiment and quantum entanglement only make sense if there's a program at work, because only the program can ignore the laws of physics. And ignore. Man patinka, kai jis pasako, only makes sense, kad tipo, vienintelis paaiškinimas yra tik šitas, kurį aš jums duodu. Tik tada logiškai, bet dar yra 100 kitų paaiškinimų. Tipo, yra ten, apie tą visą kvantinę fiziką, apskritai ten wild yra. Reikia Sauliaus Gintauto paklausti apie kvantinę fiziką. Bet lygiai su to double slit eksperimentu. Ten, kad elgiasi ir kaip particle, ir kaip banga tipo. Mes nežinom kodėl. Jis nežino kodėl. Yra labai daug paaiškinimų visokių. Bet jis pateikė, kad the only way it makes sense if we live in a simulation. Okay, okay. Or the concept of time itself. Jo, čia matricos pažiūrėjo daug švakas. A convenient case for simulation theory is you can't disprove it. The Big Bang, that was the simulation booting up. We haven't found aliens. They're not in the simulation. How come UFOs seem to violate the laws of physics? Well, because they're programs operated by the simulation creators. They don't have to follow the laws of physics. Yeah, but who created the simulation? Well, that's the big question, isn't it? When you think of the simulation creator as an omniscient intelligence who exists outside of our understanding of space and time, it sounds an awful lot like you're describing God. And just like you can't prove we're not in a simulation, you can't prove there is no God. If something miraculous happens or something horrible happens, you can say it's part of the simulation just as easily as you can say it's part of God's plan. Something I find very interesting is that many believers of simulation theory are fierce atheists. They dismiss the idea of God as corny superstition. And there are plenty of devoutly religious people who dismiss provable science like evolution and the age of the earth. People on the religious side say that if there is no God and life is just a simulation, then nothing matters. Without God to guide us and sometimes punish us, depending on what you believe, our actions don't have consequences. I disagree. Even if we don't live in base reality, we still live in our reality, and our actions here do have consequences. As for what happens after we die, simulation or not, nobody really knows. Both sides argue that faith and science are not compatible. Isn't this hypocritical? Whether you believe in God or you believe in simulation theory, the real question is, what's the difference? Why are you gay? That's the real question. Thank you so much for hanging out with me today. My name is AJ, that's Hecklefish. This has been the Y-Files. If you had fun or learned anything... Aš niekada gyvenime nežiūrėčiau savo laiku tokio video. Niekada gyvenime. Aš nekenčiu tokio video. Aš nekenčiu tokio video. Aš belenkokį geriau video pažiūrėsiu, kur tu šiek gali kažką sužinoti, ar... Nu, bet aš nekenčiu tokio video, taip, aš nekenčiu tokio video. Okay. Ai, komentarus norėjot paskaityti, taip, komentarai. Kas komentaruose? 7,3k views. Likes tai yra. This episode is truly outstanding. I've been familiar with several aspects of the simulation theory for several years now, but you've helped me get a better understanding of the ones I already knew, on top of presenting new, ridiculously complex ones in digestible way. I cannot emphasize enough how appreciative I am of you. Okay. Your entire... Oh, čia tiesiog giria apie tą. The older I get, the more I wonder about things like this. Thanks for the thought-provoking video.
My question at the most basic level is, what difference does it make? What would you do differently if life as you know it was behind the simulation? Jo control damage, aš tą, manau, puikiai suprantam. Ne, jis netrolina, tiesiog tai pasakoja istorijas, nes jis, YouTube video kūrė. Peržiūros, turi gerą istoriją pasakoti ir viską. Jis nemokslinį darbą rašė, jis tiesiog faina video apie tokias spūkį teorijas kūrė. Tai nieks nesako, tai kai čia įsitikinęs ir visko tiki, ką sako. Man atrodo, jo kanale turėtume mes rasti daug tokiom temom video. Time slip artifacts, modern objects in the ancient world. Okay. Koks yra populiariausias? CA, classified book about pole shift, mass extinctions, true ADMT story, okay. Another dimension, time portal. Jo, Tesla knew the secret of Great Pyramid. Jo, čia toks kanalas visas. Anyway, gerai, we're done su šito. Koks vakaras ilgas, kaip širdim man gerai.